Sveiki gyvi, Delfi eteryje iš esmės. Pasienis su Baltarusija kaista. Kasdien pasieniečiai sulaiko vis daugiau nelegalių migrantų. Savaitgalį pareigūnams netgi teko panaudoti ašarines dujas ir ginklą dėl pabėgėlių pasipriešinimo. Penktadienį pasieniečių prašymų dėl išaugusių nelegalios migracijos srautų vyriausybė paskelbė ekstremalią situaciją. Ar tai reiškia, kad situacija tampa nebevaldoma? Koks vyriausybės planas? Kiek Lietuvai kainuos pabėgėlių antplūdis ir ką su jais darysime? Apie tai kalbėsime šiandien laidoje, kurioje dalyvauja vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė. Sveiki. Sveiki. Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas Laurynas Kasčiūnas. Labadiena. Labadiena. Pulkininkas Antanas Montvidas, valstybės sienos apsaugos tarnybos vado pavaduotojas. Sveiki. Labadiena. Ir labai tikiuosi, kad prie mūsų kažkaip prisijungs, kol kas nepavyksta susisiekti su Varėnos rajono meru Algiu Kašėda. Pulkininkė, pradėkime nuo jūsų, kadangi pasieniečiai toje visoje situacijoje verda kiekvieną dieną, geriausiai jie mato, taip sakant, jūs viską matote iš vidaus, kiek tai yra rimta? Nuo metų pradžios mūsų tarnyba prie sienos su Baltarusija sulaikė 1281 neteisėtą migrantą, kas 17 kartų daugiau negu buvo sulaikyta per visus 20-uosius metus. Ir 6 kartus daugiau negu per 18-20 metus. Tai rodo, kad tie skaičiai yra dideli. Jeigu šių metų balandį mes sulaikėme 70, gegužį 77, tai birželį 473 ir per 5 Liepos dienas jau turim 620 neteisėtų migrantų. Taigi, taip sakant, ta kreivė vis labiau auga. Ir matom paskutiniom dienom, tai penktadienį 106 sulaikyti, pagrindę Druskininkų užkardos teritorijoje, šeštadienį 142, vakar 178 ir šiandien jau sulaikėm 96. Neteisėtus migrantus. Su kokiais iššūkiais pasieniečiai susiduria šioje situacijoje? Kaip jūs juos galėtumėte apibūdinti? Pagrinde didėjęs darbo krūvis, nes sulaikius neteisėtą migrantą, jį reikia pristatyti į atitinkamą vietą, atlikti jo testą, apklausti ir patalpinti patalpas, kuris turi pagal vyriausybės nutarimą izoliuotis, iki kol bus patalpintas į patalpas, kur jo bus atliekamas procedūros dėl jų taisyklę pateiktų prieglobsčio prašymų. O, sakykime, na, mes girdėjom, skaitėm apie tą situaciją, kad penktadienį prireikė ir ginklo, ir ašarinių dujų dėl pasipriešinimo. Ar tai yra dažna situacija, tokie pavieniai atvejai labiau? Čia turėjom pavienę atvejį, tik tai tendencija tokia, kad pradėjo eiti Afrikos gyventojai ir nepakluso teisėtiem mūsų pareigūnų reikalavimam, kad sustoti. Jie bandė priešintis, tai buvo padaryti du įspėjamieji šūviai į orą ir asmenį sulaikyti, bet pristatyti į užkardą. Iš kokių tai šalių daugiausia žmonės ir koks yra jų pagrindinis tikslas, kaip jūs apibūdintumėt? Pagrinde tai Irako, Irano, Sirijos piliečiai. Nuo birželio pabaigos ir Liepos pradžios pradėjo eiti Afrikos valstybių, kaip Gambija, Malis, Togas, Kongas, Burkino salos, Dramblio kaulo, Benino, Togo piliečiai. Jie pasakoja, kad mokėsi Baltarusijos aukštosiose mokyklose, buvo pakelti mokesčiai, už kuriuos jie nebegalėjo susimokėti, po to, kadangi nesimokėjo, buvo iškraustyti iš bendrabučių, kur gyveno, ir nusprendė rinktis artimiausią šalį Europos Sąjungos ir pat keliauti į Lietuvą ir prašytis prieglobsčio. O tikslo valstybės yra Vakarų Europa, pagrinde Vokietija, Prancūzija. Pone ministrė, turbūt vienu metu galima daryti išvadą, kad Lietuva susiduria su neįliniu iššūkiu. Ir ta situacija Baltarusijos pasienyje iš tiesų nėra įlinė.
Kaip vyriausybė ją supranta, nes tarkim, kai kurie Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitete dirbantis politikai teigia, kad visgi yra dėl ko nerimauti ir kad situacija nėra paprasta ir kad čia reikia labai, na, kaip čia pasakyti, labai stipriai pasistengti, kad, sakykime, bent kažkiek suvaldyti tą situaciją, kad palapinių miestelių čia nepakaks ir galvoti vien apie tai, kaip migrantus apgyvendinti čia šiuo atveju neužteks. Čia jau reikia galvoti apie kur kas platesnės priemonės. Tai koks yra tas planas vyriausybės, kuris yra svarstomas ir kokie artimiausi veiksmai šioje krizėje? Taip, tikrai reikia pasakyti, kad situacija nėra eilinė ir tai nėra kažkokia tai situacija, kai vyksta kažkoks tai migracijos nelegalios srautas, bet tai yra kaiminės šalies sąmoningi ir tikslingai vykdomi veiksmai prieš Lietuvos Respubliką. Tai yra tam tikra hibridinio karo išraiška, kai naudojama neteisėta migracija prieš Lietuvą. Tai tas yra akivaizdu ir kalbant apie tai, kas yra daroma ir kas yra ruošiama, tai jeigu kalbėsime apie apgyvendinimą ir palapines, tai yra, na, šiaip situacijos valdymas ir tos žmonės mes kažkur tai turime apgyvendinti ir suteikti kažkokius tai bazinius standartinius aprūpinimo dalykus. Tą mes privalom padaryti, nors noriu aiškiai pažymėti, kad Lietuva tikrai nėra ta šalis, kuri ruošiasi tos žmonės priimti, o mūsų tikslas yra jos vis tik tai sugražinti į kilmės šalis. Bet grįžtant prie tos situacijos, prie vykdomo hibridinio karo prieš Lietuvą, ką daro vyriausybė? Šiuo metu yra rengiamos papildomos atsako priemonės. Tai pirmiausia, reikia kalbėti apie sienos sustiprinimą. Ir kalba eina ne tik kad apie papildomas pajėgas, kurios jau ir dabar yra naudojamas ir pati sienos apsauga yra maksimaliai sustiprinta, bet mes kalbame apie tam tikras fizinės priemonės, kurios sudarytų tam tikrą barjerą patekti šitiems neteisėtiems migrantams. Taip pat kalbama apie papildomų karinių pajėgų pasitelkimą. Ir taip pat reikėtų kalbėti apie aiškius veiksmus, kas yra daroma su patrauklumo mažinimu. Tai yra, pirmiausia, mes turime aiškiai nusiųsti žinutę, kad Lietuva nėra čia ta patogi šalis, kur patogu atvykti ir tą labai lengva padaryti. Mes turime nusiųsti žinutę, kad čia yra aiškios, labai griežtos procedūros, kad prieglobščio procedūros yra labai greitos ir mes dabar turime jas sutrumpinti, kiek galima, ir tikslas yra padaryti, kad per 10 dienų tas procesas įvyktų. Taip pat gražinimo procedūros. Tai, ir tai yra daroma jau su Užsienio reikalų ministerijos pagalba, kadangi yra labai svarbus dvišaliai santykiai. Šią savaitę turėtų vykti delegacijos tiek į Bagdadą, tiek į Stambulą. Užsienio reikalų ministras su delegacijom bus kalbama, kaip tuos klausimus įspręsti. Jau dabar galima iš tikrųjų ir yra organizuojama tas gražinimas ir kalbamasi su tais žmonėmis iš tų šalių, kur yra dvišaliai santykiai, nes matome dabar nemažą kiekį asmenų iš Afrikos šalių, kurie prisistatė studentais, tai tikimasi, kad pavyks juos greitų metų sugražinti į jų kilmės šalis. Ir aišku, klausimas dabar, kuris kyla daugiausiai visiems, tai yra ta įtampa, kuri kyla matyti ir saugumo klausimas, žmonės galbūt jaučiasi nelabai saugus. Tai noriu aiškiai pasakyti, kad iš vidaus reikalų ministerijos pusės tai tikrai esame įjungę visas maksimalias savo pajėgas, užtikrinam apsaugą, kad tose teritorijose, kur yra žmonės apgyvendinti, tai būtų užtikrinta ir maksimali apsauga. Gerai, patikslinkit, prašau, ministrė, iš to, ką jūs kalbate, aš suprantu, kad tie nelegalūs pabėgėliai, nelegalūs migrantai yra traktuojami kaip grėsmė. Na, aš manau, kad Lietuva nėra patogi, šalis nėra čia, sakykime, ką jiems veikti, bet tarptų žmonių iš tiesų gali būti ir tokių, kuriems tikrai reikia to prieglobščio. Ne tik lengvesnė.
Taip, tai mes puikiai suprantame, todėl ir yra tos visos migracijos procedūros, bet ką dabar mums indikuoja turima informacija, tai kad tie žmonės yra didžioja dalimi, tikriausiai beveik 100% yra ekonominių pagrindų tiekintis kažkur tai nuvykti ir pasiekti savo tą tikslo šalį. Tai nėra asmenys, kurie patiria kažkokias tai represijas ir spaudimą, galbūt vienas kitas, bet didžioji dalis iš to, ką mes matome, tai yra asmenys, kurie yra ekonominio pobūdžio migrantai. Ir kas yra, žinot, svarbiausia pažymėti, kad tame visame procese nėra taip, kad tie žmonės patys susiorganizuoja bet dalyvauja Baltarusijos tarnybos, pasienio tarnyba, pats režimas tame dalyvauja, organizuoja tą patį procesą ir tas pavyzdys su užsienio studentais, ar ne, kuris dabar yra, tai akivaizdžiai rodo, kad na, tiesiog tos žmonės surinko ir tiesiog nuvežė ir suorganizavo jų patekimą į Lietuvos Respubliką. Arba dar turim tokių indikacijų dėl panašaus užsieniečių registracijos centro, kuris yra ir Baltarusijoje, kad galimai ir iš ten žmonės yra paimami ir vežami į Lietuvą. Ir tikslas yra na, padaryti didžiulį spaudimą, sukelti kažkokį tai, na, žinau, chaosą galbūt, kitokius iššūkius. Matyt, tikslai gali būti gerokai gilesni. Ir todėl mes labai rimtai vertinam šitą situaciją ir atidžiai stebime ir todėl jau ir kalbama yra apie kitokių režimų įjungimą, kariuomenės įsitraukimą, nes akivaizdu, kad yra rimta grėsmė Lietuvos nacionaliniam saugumui. Pone Kasčiūnai, va štai tas momentas, iš tiesų jis nėra turbūt nesvarbu šioje situacijoje. Kaip traktuoti tuos migrantus ir kaip išlaikyti humaniškumą visame šitame procese? Nes jeigu, sakykime, na kaip čia sakyti, traktuoti, kad tai yra Baltarusijos režimo tam tikro plano dalis, hybridinio karo dalis, tai turbūt atitinkami ir veiksmai turėtų būti ir atitinkamas netgi scenarius ir reakcija. Ar šiuo atveju yra svarstomi tokie dalykai? Na, aš kaip ir minėjau, ministrė, juk negalim turbūt visų matuoti pagal vieną kurpalių visų tų nelegalių migrantų, nes tikrai galbūt vieni ieško geresnio gyvenimo, kai kiti bėga nuo karo ir na, tiesiog nori gyventi taikoje. Matot, tam ir yra procedūros ir jų na, tikrinimas, ar ne, tų pagristumo tikrinimas, ar jie gali būti politiniais pabėgėliais pripažinti ar ne. Iš tiesų, mano irgi žiniomis, apie 100 jau iš viso to srauto yra procedūros pabaigtos ir nei vieno nėra pripažinto kaip politinio pabėgėlio. Ir tai labai reikia aiškiai fiksuoti, tai buvo ekonominiai migrantai. Taip pat lygiai dar atsakyti savo klausimą, ar mes traktuojam visus pasaulio žmonės Europos Sąjungos piliečiais ar ne. Jeigu mes taip nedarom, tai faktas, kad mes turim saugoti išorinę Europos Sąjungos sieną ir Lietuvos Respublikos sieną. Tai reiškia, kad neteisėtas nelegalių sienos kirtimas yra nusikaltimas. Todėl be abejo likimų gali būti įvairių, tam ir yra procedūros, jų patikrinimas. Iš šiandienos situacijos, kiek aš žinau, atsakymai paprasti. Tarp tų, kurie patikrinti, nei vieno politinio pabėgėlio nėra. Todėl Pone Kasčiūnai, jūs sutinkat, kad na, šitie žmonės irgi yra išnaudojami tam tikrą prasme. Jeigu mes kalbėtume, štai ką ministrė šnekėjo, kad tai yra organizuotas jų vežimas ir taip toliau. Taip, be jokios abejonės. Tai yra aukos nelegalių migrantų schemų generatoriams ir kūrėjams veikiantiems Irake, Turkijoje ir autoritarinė Lukašenkos režimo, kuris mažiau mažiausiai yra uždegę žalią šviesą, o šiaip telkininkauja tam schemom. Tai be jokios tai yra aukos šią prasme. Bet kita prasme, nes įjungia visas teisinės procedūros, mes jų neapgrįžėm atgal. Ne, mes, kai sušunka žodį, kad jie prašo politinio prieglobščio, na, įsijungia visi pagal tarptautinės konvencijos esantis reikalavimai ir mes pagal tos reikalavimus įvykdom visas procedūros. Labai svarbu pabrėžti, kad Lietuva elgiasi kaip labai atsakinga Europos Sąjungos valstybė. Kitaip tariant, mes nenorim, kad atsirastų per Lietuvą naujas
nelegalų gabenimo tranzito kelias. Tai yra labai svarbu. Todėl, ką ir ministrė sakė, ir ką mes darom, tai kad dabar, kai jie yra sulaikomi, kai prasideda procedūros, jie apribotas yra jų laisvė judėti ten, kur jie gyvena. Tai yra be galo svarbu. Tai apribojimo yra teismų sprendimu. Tas čia yra tas patrauklumo mažinimas, arba kaip aš sakiau, sumažinti tas vadinamasis šiltnamio sąlygas, kad jie jau siūstų savo bendruomenėm, savo šeimom, savo kaimams žinutę, kad Lietuva nėra pas geriausias kelias į vakarų Europą. Ir labai tikėtina, kad net ir pasibaigus procedūrom, ar joms dar vykstant, daugie žmonių tarp jų, kurie norės savanoriškai grįžti namo. Ir čia atsiranda galimybės tai vadinamajam savanoriškam grįžimui. Yra programos, tarptautinės programos, kurias tokiems žmonėms, kurie nori grįžti, numato tam tikras galimybės. Yra nupirkamas lėktuvo bilietas, netgi duodama 2000 eurų kompensacija grįžimo išlaidoms kompensuoti. Ir aš net nebejoju, kad kurie bandys būti kantresni, bet suvoks, kad Lietuva taip lengvai jiems rožiam kloto kelią nesiūlo vakarų Europą, tikėjai vis labiau ir labiau pasinaudos šitą procedūrą. Tik tam reikia, aišku, kantrybės reikia ir mums. Bet aš manau, ta kantrybė tikrai duos rezultatą. Jūsgi puikiai suprantate, kad Lietuva nėra tikslo šalis. Ir šią prasme, aš manau, kad aš gal pajokausiu šiek tiek, mes galėtume šitą krizę išspręsti per 3-4 savaitės paprasčiausiai, sakykime, taip, nesaugodami jų ten, kur jie gyvena. Jų labai gerai ten nebeliktų, jų turbūt ir Lietuvoje nebeliktų. Taip, kaip ir ministras sakė, jie būtų sulaikomi, matyt, Lenkijoje, Vokietijoje ir būtų gražinomi atgal, dalis galbūt ir nebūtų sugaunomi, bet kaip mes atrodotume Europoje? Mes elgiamės kaip atsakinga valstybė. Kaip atsakingi Europos Sąjungos valstybė, taip kaip turi elgtis kiekvienas partneris. Ir tas yra, manau, įvertinama, ir todėl mums ir kalbėtis Europoje dėl įvairių papildomų instrumentų bus ilgainių daug lengviau. Gerai, o kiek ta kantrybė, apie kurią jūs kalbat, Lietuvai gali kainuoti? Apskritai, kiek šitą kantrybę vietoj gali kainuoti, taip? Manyčiau, kad tikrai atsiras galimybių kreiptis į Europos Sąjungos mechanizmus. Čia matyt, vyriausybės atstovai galėtų tiksliau paaiškinti tas įvairias programas. Jinai gali kainuoti, bet aš net nebejoju, kad mes rasim būdų, kaip visą tai kompensuoti. Galėčiau pakomentuoti šitą klausimą. Esu turėjusi pokalbį su komisarė būtent dėl šito klausimo, pristačiusi labai detaliai situaciją Lietuvoje ir mes sutarėm dėl pagalbos Lietuvai. Esu įsijuntusi lėšų poreikį 56 milijonus eurų. Šiame etape mes sudėliojom visus galimus poreikius ir tikrai gavom tokį pozityvų reagavimo ir tikiuosi, kad toliau tas procesas bus sklandus ir mes tikrai tą finansavimą gausim šioje situacijoje, nes jis mums tikrai yra reikalingas, nes tikrai išlaidų yra tikrai nemažai ir pirmiausia tai susijęs su galbūt ilgalaikė perspektyva, su sienos stebėjimo sistemos įdiegimu. Ir žinoma, dabar kas vyksta, tos išlaidos, kurios yra, jas patiriame ir jas taip pat reikia kažkaip kompensuoti, nes mes augome ne tik Lietuvos sieną, bet visos Europos Sąjungos sieną. Bet ar jūs esat paskaičiavę tą poreikį, ministrė? Kiek? Mes susidėliojame, dabar esam šioje perspektyvoje ir esame įsiuntę poreikį 56 milijonų eurų. Čia ir sienos apsauga, ir migrantų apgyvendinimas, viskas į tai. Šiame etape mes sudėliojame ir jeigu kalbėti apie biudžetą, buvo priimtas patikslintas biudžetas ir jame numatyta jau dabar buvo 11,5 milijonai, kurie skirti yra sienos stebėjimo sistemoms ir 4,3 milijonai buvo numatyti išlaidom, kurios susijusios yra su pareigūnų papildomų darbų ir kitom išlaidom. Na ir žinoma, kadangi tai yra ekstremali krizinė situacija ir tai nėra tik tai kažkoks eilinis migracijos nelegalios klausimas, tai yra, kaip ir minėjau, hibridinio karo atmaina, kuri vyksta prieš Lietuvą ir yra labai rimta situacija ir manau, kad mes tikrai turim priimti operatyvius sprendimus, reaguoti ir spręsti. Žinoma, tas susiję yra su tam tikrom išlaidom ir be jokios abejonės ir pareigūnų papildomas darbas ir aš tikrai noriu padėkoti valstybės sienos apsaugos pareigūnams už tikrai labai jų gerą darbą, nes
Gal dažnai tenka girdėti tokius argumentus, kad siena yra kiaura, bet tai yra netiesa. Mūsų pareigūnai tikrai dirba labai gerai ir sugauna gal apie 90% sulaiko 90% neteisėtų migrantų ir tikrai jie padaro savo darbą ir mes esame labai jiems dėkingi už tai. O tai, kas vyksta, tie srautai, kurie yra neprognozuojami ir tas vyksta organizuoti, tai yra režimo atsakas už Lietuvos principingą poziciją. Mes tikrai žinome ir dėl sankcijų, ir dėl to, kaip Lietuva pasisako, vertindama Baltarusijos režimą, tai yra atsakas už mūsų veiksmus ir Lietuvos poziciją. Bet nėra garantijos, kad tas poreikis bus patenkintas, tie 56 milijonai, kuriuos jūs paskaičiavote, kad reikėtų sprendžiant šią krizę. Juk niekas negarantuoja, kad Europos... Tai mes dabar turime diskusijas, kurios vyksta pirmiausia dabar techninių lygmenių ir tikrai gaunam indikacijas, kad tikrai suprantama ir judam link to, kad mes gausime šitą mūsų poreikį finansinį. Ir kitą savaitę yra numatyta vidaus reikalų ministrų taryba, kurioje taip pat susitiksiu su komisare ir matyt, turėsiu dar detalesnės ir naujosios informacijos, kas susijęs su finansinė pagalba, bet yra reikalinga ne tik finansinė pagalba, bet ir kitokia visų pirma solidarumas ir supratimas visų ES šalių, kad čia yra ne mūsų vienų klausimas. Ir aišku, dabar jau taip pat vyksta bendravimas ir bendradarbiavimas su kitomis valstybėmis, su tarptautinėmis organizacijomis dėl kitos pagalbos, pradant vertėjais, ekspertinė pagalba, nes nepaslaptis, kitos šalis jau gerokai seniau ir ilgą laiką susiduria su panašiais iššūkiais ir jų pagalba mums yra labai naudinga ir vertinga ir tikrai dėkinga ir mūsų kaimynams. Dabar čia turėjau neseniai pokalbį su Estų vidaus reikalų ministru, jis labai operatyviai sureagavo ir tikrai mums atsiunčia pagalbą ir taip pat vyksta kitas bendravimas su kitomis mūsų kaimyninėmis šalimis, taip pat dėl pagalbos ir prisidėjimo. Trumpai turime išsiskirti, taip pat grįžime, pratęsime mūsų pokalbį. Tęsame laidą. Pone Kašūnai, jūsų dar norėčiau šiek tiek, kad jūs patikslintumėt. Jūs kalbėjote apie tai, kad yra toks variantas, kada pabėgėlis atsidūręs kitoje šalyje apsisprendžia pats grįžti į savo kilmės šalį. Tuomet jam suteikiamos galimybės ir netgi nuperkamas lėktuvo bilietas. O jeigu jis visgi nusprendžia negrįžti, ką tuomet... Viskas sudėtingiau. Viskas sudėtingiau, be jokios abejonės tada reikia susitarimų su kilmės valstybėmis, tą mes jau ir darom, ar ne, vyksta ir delegacijos, čia yra be galo svarbu šitos valstybės dviem aspektais, tai tartis dėl gražinimo ir antra vertus, dar kas būtų lengviau iš jų pusės padaryti, užkardyti tų nelegalių gabenimo schemų šaltinį, tai yra pradžia. Nepamirškim, kad na, jeigu nebūtų ten nusikalstamų struktūrų tose šalyse, Lukašenka šitai vietoj nebūtų pajėgus užtikrinti tai, ką jis dabar bando padaryti, kitai tariant nukirsti savo saugimą. Tai čia tenais reikia dirbti būtent šitomis dviejomis kryptimis, tai yra susitarimas su tomis šalimis. Be abejo, šitai vietoj mums reikia Europos Sąjungos, kaip tokia struktūrinė gali didesnė turinčio veikėjo pagalbos, yra Frontex, yra visa programa, visi pajėgumai ir jie atlieka tai. Jie daro tą gražinimą, jie skraidina žmonės, kurie nėra pripažinti politiniais pabėgėliais namo. Veikės abejonės, dalyvavimas šitai programui yra be galo svarbus. Gerai, bet kol vyksta tie visi procesai, pabėgėliai turi būti toje šalyje, į kurią jie pakliuvo ir kurioje pasiprašė politinio prieglobsčio. Teisingai, ne? Taip, pirmiausia. Pagal Dublino konvenciją. Tai ką su jais daryti? Nu, tarkim, dabar pas mus vis po 100 ir daugiau tų žmonių perlipa sieną, mes statom tuos palapinių miestelius, nu, ateis ruduo, ateis žiema. Kaip su jais, ką su tai žmonėm reikės daryti Lietuvai? Ar yra kažkoks planas?
Tai, mylo Daiva, tai tą ir bandžiau pasakyti, kad ateis žiema, galbūt nereiks žiemos, galbūt ruduo, ir kai jie turės iš kokio nors labai gražaus kaimo Lietuvoj per tvorą, saugomą tvorą, žiūrėti į mūsų gražius miškus ir žiūrėti kokius, na, 5-6 mėnesius, nedurėdami jokių įrodymų, kad jie gali būti politiniai pabėgėliai, kad yra tiesiog ekonominiai imigrantai. Labai tikėtina, kad išauks noras ir savarankiškai, savanoriškai grįžimo politikai. Kitaip tariant, tada, manau, ir bus lengviau jiems ir biletą nupirkti, ir netgi gal 2000 kompensaciją pasiūlyti iš tarptautinių programų, kad jie galėtų susikrovę čia esamus daiktus, skristi namo. Tai natūralu, ką su jais daryti, tai yra laikyti ten, kur mes sukursim laikiną infrastruktūrą. Be abejo, ta infrastruktūra turi būti sukurta kuo toliau nuo mūsų gyvenamųjų vietų, sakykime taip, kad žmonės mūsų jaustųsi saugus, tas be galo yra svarbu, užtikrinti apsaugą visų tų teritorijų ir tų objektų. Na ir, kaip ir minėjau, apriboti jų judėjimo laisvę, kas iš esmės yra darom. Manau, kad tai tikrai bus geras stumoklis savanoriškam grįžimui namo. Bet jūs čia tokius pakankamai radikalius sprendimus norite priimti. Buvo ir tokių pakankamai drastiškų siūlymų, kad tarkim prilyginti pabėgėlių žaliesiams žmogeliukams ir visus sodinti už grotų. Tai šiuo atveju jūs siūlot tokius getus sudaryti, ar ne, kur tie žmonės gyventų kažkur tolėliau nuo kitų žmonių, nes ponia Kašiūnai, yra... O ką jūs siūlote, Daiva, o ką jūs siūlote, jeigu tai nėra politiniai pabėgėliai? Ne, tai jeigu tai nėra politiniai pabėgėliai. Taip, aš bandau teisinti, kaip jie yra traktuojami. Ar jie yra traktuojami kaip grėsmė valstybė ir nacionaliniam saugumui, ar jie kažkaip kitaip yra traktuojami. Tai va čia yra esmė, nes turbūt visuomeninės organizacijos, kurios dirba su tai žmonėm, na, jie sakytų, kad vis tiek kažkokį humanizmo principą irgi būtina išlaikyti tokiose situacijose. Tai aš noriu išsiaiškinti, kaip čia bus elgiamasi šiuo atveju. Tai, gerbiamo Daiva, tai mes sukursim visus bazinius poreikius. Yra vanduo, maistas, sąlygos tokios, kurios, na, tikrai atitinka tam tikrą standartą, tarptautinį, europinį standartą, kad ir tas pats, na, va, diskusijos dėl palapinio miestelio, kuris yra Pabradė, ne? Tai Lietuvos kariuomenei tinka, o pasirodo, pagal kai kurias nevyriausybinės organizacijas, emigrantam tai jau yra netinkama. Na, taip neturi būti, ne? Jeigu būsim nuoširdus, tai tada ir nevyriausybinės organizacijos, ir kai kurie politikai, kurie labai irgi daug kalba apie humanizmą, tegul jau užleidžia arba priima į namus tos migrantus. Kadangi to nebus, tokio pavyzdžio matyti mes neturėsim, tada dabar darykim viską, kad nacionalinis saugumas ir viešoji tvarka būtų aukščiausiame prioritete, todėl tvarkingos, sakykim taip, vietos, kurie galėtų leisti laiko, kol vyksta procedūros, kol jie yra tikrinami, kol aiškinamas jų prieglobsčio prašymai yra pagrįsti, tai jau bus nuolatinė gyvenamoji vieta. Kai pasibaigs procedūros, aišku, dėl savanoriško grįžimo jiems galima siūlyti iš karto, nereikia laukti procedūrų. Taip, mes jau turim tą vadinamą fast tracką ir per 10 dienų jau yra migracijos departamentas patikrina kai kurios prieglobsčio prašymus, čia nieko vėlgi naujo. Gerbiamo Daiva, tą patį darė Norvegai tą darė dar netgi greičiau, per 48 valandas, ir tada jau juos gražindavo atgal. Tai kitaip tariant, tai, ką mes čia dabar siūlom, tai nėra nieko radikalaus, tai visiškai yra europietiška, ką daro Danija, ką darė Norvegai ir ką matyt daro visos sveiko proto valstybės. Tai šia prasme, tai būtent tokia politika turėtų būti. Atsakingos ES valstybės, kuri saugo ES išorinę sieną ir nesudaro galimybės atsirasti dar vieną migracijos kelią. Tai aš tik suprantu, kad Vokietija nėra iš tų sveiko proto valstybių nuo jūsų, nes jį pakankamai daug tų pabėgėlių įsileido į savo šalį ir čia matyt bus gal klaida padarius, ar kaip čia reiktų suvokti? Na, aš galbūt pasakyčiau Danijos pavyzdžių, kuri ką tik priėmė sprendimą, kad tam tikros pabėgėlio sulaikymo stovyklas netgi pasiūlė kurti už ES ribų. Tai Kasčiūnas to nesiūlo. O
sakau, Danai tą siūlo. Tai ar Danai nėra Europos Sąjungos valstybė, tai aš iš tikrųjų galiu pasakyti, kad visą laiką sakiau, kad ponės Merkel kvietimas atvykti visiems, manau, buvo klaida ir daugelis Vokietijoje tai irgi supranta. Na, žinot, pavyzdys yra toksai, mes čia, aišku, visai kontroversiškai vertiname vienaip, kitaip, pavyzdžiui, tą pačią Vengrijos tvorą, bet nepaslaptis, kad net ir dabar, kiekvieną dieną per Vengriją bando 300 žmonių patekti į Europos Sąjungą, ne, per Serbijos Vengrijos sieną. Austrai jiems yra dėkingi už tai, kad atvara yra, nes Austrai per dieną sulaiko nuo 10 iki 20 žmonių. Tai yra, nežinau, 15, 20, 30 kart mažiau negu buvo prieš 7 metus. Tai yra suvokimas, nes yra iššūkis. Migracija yra iššūkis. Jinai stiprina kultūrinės takoskyros visuomenėse, jos skatina dalį visuomenės radikalizuotis. Nesu tikras, ar yra rastas tų žmonių integracijos receptas ir politika. Mes kai kalbam apie klausimą tą fundamentalią, ar multikultūrinis modelis Europoje veikia, ar jisai turi rimtų problemų. Aš manau, jisai turi rimtų problemų. Todėl sienas reikia saugoti. Ir saugoti, aišku, grindžiant humanizmo principais, tam tikrų standartų, bet tikrai saugant sienas, o ne traktuojant visus pasaulio žmonės Europos Sąjungos piliečiais. Jeigu jau apsispręsim traktuoti, tada taip ir aiškiai pasakykime. Aš taip nemanau. Prie mūsų prisijungė Elgis Kašėta, Varėnos rajono meras. Sveiki, mere. Labą dieną. Gal jūs galėtumėt trumpai papasakoti, su kokiais iššūkiais šiuo metu susidurėt ir koks yra savivaldybių poreikis pagrindinis, kalbant apie pabėgėlių apgyvendinimą, apskritai tą visą situaciją susijusią su nelegalia migracija? Na, didžiausias iššūkis, kad reikia spręsti čia ir dabar, lygiai taip pat, kaip reikėjo operatyviai pasiūlyti patalpas, operatyviai įrengti juose, taip pat čia pat ir spręsti visuomenės nuotaikų klausimus, sudėjo, kad bendruomenės nėra patenkintos, kad bendruomenės šiuo atveju, kur mes apgyvendinom Vydenių buvusios pagrindinės mokyklos patalpose. Na ir nu, dėl to mes, žinoma, ir susitikimą turėjom šiandien su bendruomenė, bet iššūkių tikrai daug. Finansinių resursų mes neturim, kaip jau akivaizdu, kad tik tais žadama apmokėti. Tikiuosi, kad vyriausybė pažadus išpildys ir mums tos išlaidos, kurios dabar teks perkant įvairias paslaugas, bus kompensuotos, nes biudžete mes nesam nusimatę tokių išlaidų. O jūs esat paskaičiavę, kiek jums reikės papildomai tų pinigų, bent apytikrai? Mes galim, mes kai vyks, kai jau žinosim maitinimą, mes pradedam šiltų maistų rytoj, tada bus aišku, kiek mes parai turim šitiem žmonėm išleisti. Tvorą mes taip pat tik tais šiandien užsukam pirkėjo procedūras ir arba nuomos dar bus aišku vėliau ir čia pat rytoj, matyt, bandysim spręsti klausimą perimetro aptvėrimą. Tai tos sąskaitos jos, matyt, vėliau iš skaičiai konkretus išaiškės, bet kad jų bus nemažai, tai tikrai nu retatai, čia reikės kažkas, kad gamintų maistą, kažkas ir galimo slydytų ir taip toliau. Tai išlaidų bus. Ačiū, merė. Ministrė, gal čia jūs galėtumėte šiek tiek aiškumo įnešti šio klausimu, kaip savivaldai, kuriai tenka šiuo metu kai kurioms savivaldybėms tvarkyti su tais pabėgėlių apgyvendinimo, visos logistikos infrastruktūros reikalais, kokia ruošiama pagalba? Pirmiausia, tikrai noriu padėkoti savivaldybėm, kurios sureagavo ir tikrai suprato, kad tai čia yra toks visų mūsų klausimas ir tikrai labai greitai sugebėjo priimti sprendimus ir pasiūlė tas patalpas ir pritaikė pagal savo galimybės. Nes mes penktadienį turėjome vyriausybės ekstremalių situacijų valdymo posėdį ir jame buvo priimtas sprendimas kryptis į visas Lietuvos savivaldybės, prašant pateikti savo galimybės ir tą poreikį lėšų ir kitokį poreikį, kuris atsirastų esant šitai situacijai. Liepos 7 yra tas terminas ir mes tikimės jį gauti ir tikrai norim pabrėžti, kad tai tikrai nėra vien tik pasienio savivaldybių
atsakomybė arba našta. Ir dar noriu pabrėžti, kad mes paprašėm tos pagalbos, nes situacija yra sudėtingesnė dėl to, kad yra ir COVID-as. COVID-as, kuris reikalauja, kad žmonės būtų izoliacijoj tam tikrą laiko tarpą ir tai tikrai apsunkina visą procesą ir mums todėl labai reikalinga yra šiame procese savivaldybių pagalba. Ir ačiū joms labai, bet noriu pabrėžti, kad mes tikrai nenorime ir nesiekime užkrauti šitos atsakomybės ant savivaldybių pečių. Mums reikalinga pagalba karantinavimo etape, nes yra numatyta, dabar tikslinama aiškiai vieta, kur bus statomas palapinių miestelis ir ten tą miestelį aptvėrus tam tikrą tvorą bus apgyvendinti neteisėti migrantai. Bet noriu pabrėžti, kad tos pažeidžiamos grupės, kaip moteris su mažais vaikais ar neįgalus asmenys bus perkeliami į kitas patalpas, bet jauni sveiki vyrai tikrai galės gyventi palapinių miestelį ir nemanau, kad ten iškils kažkokių tų iššūkių. Ir dar taip pat norėčiau perduoti žinę visoms valdybėms ir patikinti, kad vidaus reikalų ministerija užtikrins, kad būtų apsauga šitų objektų ir tam yra pasitelkta ne tik, kad pasienio pajėgomis, bet ir policijos, viešo saugumo tarnybos ir svarstama pasitelkti karius savanorius. Nesuprantame, kad žmonės aplinkoje gyvenantis nerimauja ir labai svarbu, kad žmonės jaususi saugus, nes nesaugumo jausmas yra matyt labai, labai, na, negeras dalykas ir norėtųsi kažkaip žmonėm tą žinią nusiųsti, kad mes pasirūpinsime, bet turim suprasti, kad situacija nėra eilinė, nėra kažkoks tai šiaip įvykis, bet vyksta hibridinis karas prieš Lietuvą ir tikrai turime susitelkę ir solidarus ir atremti visą šitą daromą spaudimą iš Lukašenkos režimo. Aš dėkoju visiems dalyvausiems laidoje iš esmės. Aš manau, kad tikrai čia dar ne paskutinis iki kalbame šitą temą. Tai ačiū dar kartą, o su žiūrovais atsisveikinu iki trečiadienio. Viso geriausio ir ramaus jums vakaro.